Pradėkim viską nuo pat pradžių. Šiauliai ir rusai. Pasiūtusiai įdomus klausimas. Todėl, kad būdami mes ir karinių objektų, ir karinė auka, niekur negalėjom dingti nuo šalia esančio didelio, plėšraus, protingo ir galingo kaimyno – Rusijos. Mums Šiaulių istorija aiškina, kad pirmas mūsų susidūrimas su rusais, kuris pateko į metraščius, tai buvo Saulės mūšis. Pasirodo, kartu su kalavijuočiais mus buvo puolė ir 300 Pskovo narsuolių. Ir kada mes juos supylėm, kažkur ten testautinė upelė už Meškuičių, metraštis rašo, kad grįžo tik kas 10. Taip kad norim pasakyti, kad 30 rusų, pirmųjų rusų, etnografinių rusų, iš Šiaulių grįžo gyvi. Tokia nelinksma mūsų tautų bendravimo pradžia. Tačiau tesinys yra žymiai įdomesnis ir niekas to dalyko nežino. Dabar, ką aš papasakosiu, žino tik tai stačiatikiai. O dauguma lietuvių net nežino, kad vienintelis pasaulyje lietuvis šventasis yra mūsų Daumantas. A, Kryžių kalno valdovas. Nes Kryžių kalnas ir ne tik Jurgaičių piliakalnis. Ankstesnis jo pavadinimas buvo Daumantų piliakalnis. Aplinkui yra labai daug vietovardžių, kur vienai par kitaip susisieja su Morta, jos sesute, o Mortos sesutės vyras, tai buvo Daumantas. Ir Daumantas, būtent tas pats Daumantas, kuris užmušė Mindaugą ir paskui, bijodamas čia tų visų peripetijų, pabėgo į Pskovą. Ir Pskovė, jeigu aš neklystu, per, pasakyčiau greitai, per kokius tris, keturis metus, jį žmonės, pskoviečiai, pamilo, jį išrinko viečiai savo vadu, vadovo, valdovo. Jis puikiai gynė Pskovą nuo mūsų lietuvių ir nuo kalavijuočių ordino ir mirė, kiek neklystų, 1266 metais. Ir praėjus šitiek laiko, dėkingi rusai šitą Mindaugo žudiką, Daumantą, apie 1560-uosius plius minus metus paskelbė šventuoju Timofėjum. Žinoma, mokslininkai turi ir kitų hipotezių. Aš tik papasakiau vieną iš jų, kur susijusi su Šiauliais, bet kaip bebūtų, vis tiek įdomu. Mūsų Kryžių kalnas turi visai netikėtą prieš istoriją, kuri irgi gyvybinga. Dažnai ta prieš istorija dar sykiai parodo, kad savoj parapijoj pranašų nebūnama. Tačiau nieko nepadarysi. Tokia epochos išmintis. Ir mes toj pačioj išminty kasdien gyvenam. Man sunku dabar pasakot tą laikmetį. Nuo Saulės mūšio, nuo Daumanto iki Šiaurės karo. Pasižiūrėkit, kada Ivanas Rūstusis pirmą sykį atėjo į Pabaltijį. Pirmosios graviūros rodė, mes susidūrėm su Ruskiu. Žiaure, neprogramuota tauta, karinga tauta, iš kitos pusės, štai moterys pakabintos ant medžių ir jas šaudo raiteliai savo malonumui. Nenoriu sakyti, kad tais laikais tik rusai taip elgėsi. Šitai elgėsi ir ispanų konkidatoriai. Nebejoju, kad ir mūsų lietuvių vyrai visokių ten būta buvusių. Bet kada pamatom šitokias iliustracijas, mums dažnai asocijuojasi su karyba. O karyba vėl tragedija. Nežinom, ar tai gėris ar blogis, nes visos istorijos dažniausiai aprašinėja karus. Ir laimingos tos
kartos, kurios nepaminėtos istorijose, reiškia, gyveno taikoj. Bet taika taip pat karas. Jeigu dabar šnekėt toliau, mes su rusais vienaip ar kitaip susidūrėm dar iki to laiko, kaip Jekaterina II Lietuvą okupavo ir padarė Rusijos sudėtinę dalim. Kai kurios legendos labai įdomiai pasakoja, kad Šiaurės karo metu, kai Biržose lankėsi Petras I, jis galėjo lankytis ir Šiauliuose. Tačiau antra legenda yra žymiai įdomesnė, tiesiogiai susijus ir su Petru I, Rusijos imperatorium, ir su jo žmona, Jekaterina I. Ir legendos, ir smetoniška spauda rašė, kad Skavronskytė, Jeva Skavronskytė, ar Pakruojį, ar iš Šiaulių ginkūnų dvaro, kaip tarnaitė, ji tapo markitantė, šokinėjo ten iš vieno karinio dalinio į kitą karinį dalinį ir tokio būdo per savo gražumą, per patalus, per pažįstamus, tapo Rusijos imperatorienė Jekaterina I, priėmė pravoslavų tikėjimą ir nuo jos šlovės didinguvo, beveik toliau Rusijos imperija visą 90-metį blizgėjo. Taip, kad aš visoms moterims linkiu tokios pats sėkmės. Taip, kad dar sykį pakartosiu, mūsų ginkūnų dvaro rūmai tiesiogiai yra susiję su Petro I. Taip pasikartosiu, kad mūsų ginkūnų dvaro rūmai tiesiogiai yra susiję, o gal labai nedaug susiję, būtent su Petro I žmona Jekaterina I. Kai kas sumaišo su Jekaterina II. Neklausykit, klausykit, kas jums sakoma. Visi mes žinom, kad apie 1795-1806 metus Jekaterina II, Rusijos imperatorė, už platonišką meilę Šiaulius ir visus dvarus, ne tik Šiaulius, bet ir kitus Lietuvos dvarus, užrašė Platonui Zubovui, didikui, kaip nuosavybės formą. Tuomet Šiauliuose gyveno berods 3989 žmonės. O Šiaulių ekonomijoje ar ten rajone buvo 24 tūkstančiai ten su kapeikom. Tačiau tai buvo vis tik tai pakankamai stiprus ekonominis vienetas. Platonas Zubovas lankėsi keletą kartų Šiauliuose. Su jo vardu daug kas yra susiję ir sunku man dabar viską atstatyti. Tačiau vienas dalykas man užkliuvo. Jis kvepia ruskiu. Aš paskui grįšiu prie sąvokos, kuo skiriasi rusas nuo ruskio. Bet šiuo momentu jie su Jekaterina I buvo paruošę įdomų planą. Kaip iš Šiaulių ekonomijos minimum išsiųsti. Ar ne 3000 šeimų ir apgyvendinti kažkur Ukrainoje, apgyvendinti kažkur tai Rusijos pietuose, o čia atkelti stačiatikius arba etnografinius rusus. Ačiū Dievui, Jekaterina pakratė kojas. O įvairios paskui politinės peripetijos pasilikus beginkliui šitam Platonui šito plano neleido įvykdyti. Ir kada Platonas mirė berods 1822 ar 24 metais Rūgentalio pily, pakito trupučiuką savininkas Šiaulių. Ir tapo jo brolis, jeigu aš neklystu, Dimitrijus, 1827 metais. Ir toliau kiek besikeitė Zubovų, kuriems priklausė Šiauliai ir visas tas regionas. Ši šeima paliko labai gražų atsiminimą. Ir aš noriu pasakyti, kad tai buvo rusai, ne ruskiai.
Jie tiesiog yra susiję su mūsų kultūrinimu, su mūsų pramone, su mūsų transportu, su mūsų miesto plėtra, profesionalia plėtra. Man dabar sunku kiekvieną išvardyti ir jūs užmiršit, ką Dimitrijus gero padarė, ką Nikolojus, ką Vladimiras, ką ten jų anūkai, taip toliau. Bet kada pradėti žiūrėti tą laikotarpį, vien tik į Zubovus, žinoma, negalima suvesti kaip ir nu, pasaulio kūrėjus. Mesgi tapom Rusijos sudėtinė dalimi. Ir per Šiaulius plūstelio kai kurie didžiuliai tos imperijos nu, infrastruktūriniai procesai. O pavyzdžiui, mes šiauliečiai įsivaizdinam, kad turim vieną iš gražiausių Pabaltijo aerodromų. Bet pirmieji į orą pakylo irgi šiauliečiai. 1801 metais Platonui Zubovui besilankant Šiauliuose pirmasis oro balionas pakylo iš mūsų dyždvario. Taip kad su oru nu, turim šansų šnekėti, kad esam anksčiau pakylę į orą mes šiauliečiai negu vilniečiai. Vilniečiai 1804 metais. Ar 06-aisiais? Nu, reikėtų pažiūrėti enciklopediją. Toliau. Šiauliai visą laiką turėdavo daug kelių, bet stipraus vieškelio nebuvo. Ir mes, kada keliaudom link Rygos, kažkur tai jau dabartinė Basanavičiaus gatvė. Nes čia, nu, kaip sakyt, buvo ir pelkės, ir Vinkšnos ežeras, kurį nusausino Tyzenhauzas. Ir štai Šiauliai. Būdami, nu, pasakyčiau, transporto arterijos dalimi. Ta transporto arterija buvo labai prasta. Mes keliaudom, pavyzdžiui, į Rygą, tai per dabartinę nu, Basanavičiaus gatvę. Ir būtent už Rusijos imperijos pinigus buvo nutiestas plentas nuo Rygos iki Karaliaučiaus. Tas Tilžės gatvė. Netgi labai įdomu pasižiūrėti, kad to laikotarpio Rusų nu, inžinierius turėjo ir skonio supratimą. Kiek mes važiuojam į tą pusę, mūsų katedros bokštas visada stovi centre, kiek važiuojam nuo Karaliaučiaus į centrą, irgi stovi. Va šitas plentas nu, tapo padarytas ne tik iš Rusijos imperijos pinigus, bet ir išlaikė savyje klasicizmo meninės, kaip sakyti, krypties mokslą, su kuriuo buvo susipažinęs tuo laikotarpio inžinierius. Aš jo net ir vardo nežinau, neteko pamatyti, kur yra. Yra dar apie daugiau visokių legendų. Taip, kad buvo nutiestas šitas plentas, buvo parašyta, kad įvažiuojant į miestą reikia mokėti, kaip sakyti, mokestį, o mokestis dažniausiai buvo mokamas akmenimis. Va šitais akmenimis bruko. Ir tokio būdu palengva buvo pradėta tvarkyti miesto infrastruktūra, aikštė, dar įvairūs ten dalykai. Taip, kad miestas pradeda tvarkytis, nesakau, būtinai rusų jėgomis, bet vienaip ar kitaip prie rusų valdžios. Važiuokim toliau. Apie 1824 metus buvo nuspręsta Baltijos jūra kanalus siekti su Jodąja jūra. Ir tam reikalui buvo dar mesti didžiuliai pinigai ir buvo pradėta daryti Ventos kanalas. Taip, šį čia pasišildė ir vietos šitie žydukai ir mūsų verslininkai. Iki 1831 metų, kol įvyko pirmasis sukilimas. Ir paskui vėl jis buvo atgaivintas, tas kanalo statyba, jeigu neklystų 1913 metais, bet paskui subirėjo ten tas reikalas su pirmojo pasauliniu karu. Bet noriu pasakyti, kad Šiauliai būtų buvę pagal rusišką žemėlapį ir gana stambių uostų. Tebūnė upeivių uostų, bet kvepiančių strateginę Rusijos programą ir pinigais. Reikėtų dar paminėti ir geležinkelį. Vis tik tai 1872 metais buvo Liepojos Romnų geležinkelis, kuris tiesiogiai susijęjo
nu, Šiaulius su, ne su Liepoja, ne su Romnais, su visa imperija. Va, kodėl mums šitą pramonę iš karto padarė Šiaulius pramonių miesto. Štai kodėl labai gerai, kad atsirado Frenkeliai ir visokie kiti nu, genijai finansiniai ir ūkiniai, kurie į savo kišenę didžiulę rinką paėmė. Ir dabar tiesiog, kad nenukrypčiau, noriu pasakyti, kad tais laikais ir Zubavai labai profesionaliai dirbo Ginkūnuose ir žemės ūkyje. Ir ot, jeigu Ginkūnų pažiūrėti to laikotarpio, ne tik rodiklius, bet ir vadovus. Vienas iš tų Zubavų, žinau, baigęs buvo aukštuosius agronomijos mokslus. Ir merinosų avis augino, ir trilaukė sistemą, ir daugybė kitų žemės ūkio kraštui būtinų žinių, profesionalių žinių. Vienas iš pirmųjų pradėjo taikyti Lietuvoje. Ir tas dalykas mokė mus žemės ūkio kraštą vėl savaip suprasti. Reikia dar paminėti, kad Zubavui priklausė ir gubernija. Tuo momentu aš yra išlykę dokumentų iš prieš pirmą pasaulinį karą, kad jis turėjo, na, atsiprašau, kad mūsų gubernija, dar sykį pasikartosiu, ir išliko dokumentų, kad prieš pirmą pasaulinį karą, kokiais 1913, ne tai 14 metais, buvo sudarytas su Peterburgu, su caro rūmais sutartis, kad mūsų gubernija pagrindinis aprūpintojas caro stalą alumi. Kadangi mūsų labai ten geras buvo ne tik technologijos, bet ir gruntinis vanduo, tinkantis tik tai carui gerti. Mes dažnai užmirštam, ant kokio turto vaikštam. Reikia neužmiršti, kad tais laikais gubernijoje buvo Špyžiaus liejykla ir daugybė miestui reikalingų nu, elementų, ir fragmentų yra išlykę ir dabar, kiek ten nuo karų ir nuo visų bomžų lyka tvorų gabaliukų. Reikia neužmiršti, kad mūsų Aleksandrijoje buvo ne tik plytinė, bet ir buvo ir keramikos labai aukšto lygio nu, gamykla, kuri, nu, jeigu apsilankysit Švento Jurgio dabartiniai bažnyčiai, pamatysit, kiek įvairiausių ornamentų ir labai aukšto lygio gaminių buvo galima padaryti. Taip kad apie Zubavus galima pasakoti labai daug. Ir kuo toliau, tuo įdomiau. Aš dabar gal trupučiuką besimėtydamas prisiminiau vėl labai įdomų dalyką, kaip Zubavai mylėjo mus. Mus, paprastus žmonės, mus lietuvius, mus šiauliečius. Niekada nekonfliktuodavo, bet niekada nenusileisdavo iki liaudės žemės. O mes būdom irgi savaip įpareigoti save patemti. Ir dažnai, kada Ruskis mus norėdavo pastatyti savo vietą, Rusas Zubavas juos pastatydavo. Juk būdavo daug tokių dalykų, kur susipjaudavo didelės imperijos ambicijos su mano mažos tautos negalia. Ot prisimenu tokį dalyką. Kada 1864 metų sukilimas buvo nuslopintas, Muravjovas savo jėgoj, savo stiprume nutarė pastatyti cerkvę, kuri buvo didesnė už mūsų katedrą. Kas iškėlė problemą? Zubavas, tik sakant, Zubavienė. Cerkvė negali būti aukštesnė už mūsų esamą katalikų katedrą, mūsų pravoslavė sako. Todėl, kad mes čia esame ateiviai. Ir buvo subūrita katedra. Apie ją reikėtų atskirai papasakoti. Ir tokio būdo miesto centre į architektūroje pradėjo formuotis Zubavo supratimas. Prisimenu dar tą pačią Zubavienę. O tu užmiršu, aš beros Aleksandrą. Tuo laiku, kur dabar yra šalia savivaldybės nu, tie pinigėliai, nu, tie saulės diskai.
Tada ir dabar ten krankliai susisukdavo lizdus ir vieną gražią dieną buvo nutarta juos visus iššaudyti. Ir vėl Zubavienė sustabdė, kad krankliai tai yra vietiniai gyventojai. Būkit malonus, su savo šautuvais nedarykit netvarkos, pavadinę ją tvarką. Sentimentas. Suklūskim. Tais laikais tai buvo labai didelis dalykas. Ir va, dažnai būdavo taip, kad mūsų Zubavas, mus gindamas, susitrindavo, būtent kartojo su šitais, na, ruskiais iš Kauno, iš Maskvos. Ir mūsų įspraunikas kartą buvo išsikvietęs į svečius atvažiuoti generalgubernatorių iš Vilniaus. Ir kadangi nebuvo nieko čia gražesnio, sukvietė ponus, visus ir vietos kariškius ir policijos viršininkus, kadangi jis pats viršininkas, tai visiek mažesnius tuos, vietos valdininkyje ir laukia, kol atvažiuos tas generalgubernatorius. Ir grafas Zubovas buvo pakviestas tam, kad jis su savo karietą gražiai nuvežtų į centrą, atvažiavusį tą didžiulį poną. Ir kada tas ponas išlypo, kada čia visi ten žiūri protingo akimi, jis visiems paspaudė rankas, priejo prie šitą mūsų Zubovą ir sako, zdravstvujte, savietuju vam, graf Zubov, pabolša ruskava duha nabratsa. Supratot, ne? Iškia, jums grafe Zubovai linkiu daugiau rusiškos dvasios turėti. Tai grafas Zubovas staigi nusisuko nuo jo, rankas įsikišo į kišenes, nuėjo, įsėdo savo arklį ir nuvažiavo. Išliko labai įdomių atsiminimų apie Zubovą, kuriuos paliko jo anūkas. Man teko su Putinu Fledžinsku, kuris baigė tarybiniais laikais konservatoriją ir buvo kaip ir kompozitorius, kartu tarnauti tarybinėje armijoje. Ir teko dar užbausmę abiems plauti grindis kareivinėse. Tai o tokie dalykai dažnai išlenda tik po to, kaip jau tampam rimti solidų žmonės, kad aš su vienu iš įdomiausių, sakyt, grafų palikuonių teko gyventi, o jisai man daugybę gerų dalykų papripasakojo ir paliko raštiškai. Atsiminimų. Pavyzdžiui, įdomus atsiminimas buvo apie Kapsuką. Kapsukas tai buvo vienas iš Lietuvos revoliucionierių. Apie jį galima šnekėti, kad jisai atlikinėjo ten Lenino funkcijas, o galbūt buvo kažkokie tai kiti vibruojantys dalykai, kada vienu metu staiga užsinori kaip madą ar gerą skonį realizuoti save per revoliuciją arba priešingai per karą, arba priešingai per meną, arba priešingai per valdžią, kaip dabar. Kad Kapsukas, ar Kapsukui buvo duota teisė pašnekėti darbininkams gubernijoje, ką siūlo revoliucija. Ir kada gubernijos tie žmonės buvo sukviesti, ir jis atsistojo ant bačkos ir pradėjo aiškinti, kad reikia kovoti prieš kapitalizmą, kad reiškia, visokie ten grafai, ten visokie kiti velniai čia yra mūsų naudoja. Ir ką reikia daryti? Turi būti 8 valandų darbo diena, kad gautų žmogus atlyginimą pagal savo darbą, kad vaikams būtų padaryti darželiai, kad motinos galėtų, jeigu ir dirba, tai grįžę iš darbo turėtų vaiką ten tą sveiką, pavalgydintą, taip toliau. Ir aiškina teisingai šitas Kapsukas. O čia šiauliečiai stovi ir žvengia. Jis nesupranta, a ko jūs juokiatės? Sako, mes negalim juoktis, todėl, kad šitaip moka mums grafas Zubovas už, dirbam tik 8 valandas, taip, turim, reiškia, specialistų rūbus, mes gaunam atlyginimą tokį, kuris mums leidžia parodyti, kad mes tikrai uždirbam normaliai, mes turim vaikų darželį
ir niekada nesam supranti žaidinėti ar apdirbti taip toliau. Viskas. Dar neprasidėjo tos kovos už teisybę. O mano Zubovas, mano Rusas, mes to Ruso nuosavybė. Turim savo. A ką mes turim? Mes turim vertę. Dažnai jos net nepastebėm. Tai va, kad daugybė tokių dalykų, kurie prieštarauja vieni kitiems, gerai pasižiūri istoriškai ir pamatai, kad sunku vienaprasmiškai viską įvertinti. Galima pasakoti ir daugiau. Prisimenu dar vieną pasakojimą, bet grįžtų atgal. Ar ne tas pirmasis Dimitrijus, kuris paveldėjo iš Platono Zubovą Šiaulių ekonomiją. Pasirodo, mūsų kraštas, buvęs baudžiavinis visą laiką, ar tada savo rūšies baudžiava buvus, turėjo tokią katalikinę prievolę. Jeigu žmogus, ten arba moteris, arba mergaitė ten papaleistuvauja, arba ten vyrą pagavo irgi su kažkio nusikaltimu, per šventes jį pririždavo prie bažnyčios ir tie, kurie eidavo į bažnyčią, jam galėdavo įkirsti užpakalį. O buvo tokia viešauklėjimo sistema. Tai kad pasakoja, kad vienas stiprus vyras, o nebepamenu, ar nuo kužių, ar nuo meškuičių, atrodo nuo meškuičių, išsiplėšė šitą pririštą kengės ir su visom tom kengėm atbėgo pas grafą Zubą pasiskusti. Kad girdė, vat šitaip su mumis, su žmonėmis, nu, elgiamasi. Ir grafas Zubovas dvasiškiams uždraudė šitokį žaidimą. Matot, dažnai netgi požiūris iš šono padaro tą žmogų girtiną. Apie, sakau, Zubovus papasakot galima ir apie, kada bus šneka apie mūsų tautos nutautinimą, kiek jis yra mūsų knygrišiams yra padėjęs. Galima šnekėti ir apie spaudos arba mokyklų reikalus. Kada buvo uždraustas ir mokslas net lietuviškai kalbėti, buvo draudžiama. Pas Zubovą, jo dvare Ginkūnuose veikė lietuviškos slaptos mokyklos. Būtent su tuo pačiu laikotarpiu galbūt reikėtų prisiminti ir kad Šiaulių mergaičių gimnazija buvo įkurta Zubovienės. Ir kiekvieną, pasakyčiau, smulkmeną, tikrai sakant, ne smulkmeną, kiekvieną vat, mūsų tą plytgalį, iš kurio susitvarkė mūsų Šiauliai ir mūsų Lietuvėlė. Malonu, kad gera, kad mes galim džiaugtis, kad šitą vienaip ar kitaip padėjo mums sumūryti Zubovai. Ir apibendrinamas šitą gražų pasakojimą apie mūsų Zubovus, žinoma, aš visko nepapasakojau. Noriu pasakyti prieškario istorikų žodžiais, kad ką gero padarė Jekaterina II Lietuvai, tai yra tai, kad Šiaulius atidavė Zubovams. Mes žinom, kad per 19 šimtmetį bent du kartus per Lietuvą buvo nusirytę didelį ir pikti antivalstybiniai sukilimai. Pirmas iki tai buvo 1831 metais, antras iki 1863-64 metų sukilimas. Tai va, iš pirmo sukilimo liko atsiminimai, kad netgi garsioji Emilija Pliaterytė, jos stovykla buvo įkurta Rėkyvoj ir paskui kažkur ten per Šiaulius, pro Kuršėnus, ten keliavo link Prūsijos, bet jos vardas tiesiogiai susijęs su mūsų kraštu. Pasakojama, kad tais laikais buvo ypatingai smarkios kautynės Šiauliuose ir kad vietos ten vadas Kriukovas turėjo atsilaikyti prieš nepaprastai dėlį sukylėlių grupę. O tie sukylėliai buvo daug dažniausiai tie patys vyžuoti berniukai ir taip toliau. Ir va šitie profesionalai kareiviai mus ten suplojo ir išliko atsiminimas, kad tas Kriukovas siuntė depešą į Peterburgą carui, kuris skambėjo taip, kad Jevo Veličės Cvenoje vaiska, jo didelybės kariuomenė, farsyravali Rieku Rudavku į Svabadylį Gorašavlį Atmetežnikov.
reiškia, forsavo Rūdės upę ir išgelbėjo Šiaulius nuo sukilėlių. Taip kad forsuot upę, savoka forsavimas, mums aišku asocijuojasi taip Nemuną arba Dauguvą, ten ar kažkokią tai kitą didžiulę, o šį čia reiškia Rūdės upeliuką, kurį peršokt galima ir vaikeliu būdant. Bet viskas būtų užmiršta, kad jis toks prirašinėtojas. Įdomu, kad su Žukovu įvyko tas pats. Už 100 metų, 1944 metais, jis Stalinui taip pat atrašo Liepos mėnesį, kaip jisai išvadavo Šiaulius, kad irgi forsavo Rūdės upeliuką ir išvadavo Šiaulius. Štai ir vėl. Ir prirašinėjimas, ir jėga, ir iš kitos pusės bukumas. Šitie kariškiai, kuriems, supranti, ne tiek žmonės rūpi, kiek rūpi dažniau save žmonių mirtise įsiprasmint, labai panašus. Ir dar noriu pasakyti, kad ar Petrui pirmajam jo generolai sakydavo, ar Žukovas Stalinui sakydavo. Labai gerą išreiškimą, kur labai tinka stambiems militaristams. Jeigu žūsta daug rusų, tai jisai tas generolas, carą guodžia, neverk valdovę, bobas naujų prigimdės. Ir štai pirmasis sukilimas rusų kariškiams iškėlė problemą. Gali būti ir antras, ir trečias. Reikia būtinai pasiruošti šitam dalykui. Ir buvo pastatytos, du įtvirtinimo objektai. Kazermės, apie jas dar grįšiu, kazermės, kareivinės. Čia kažkur tai dabartiniai Lūkščio gatvėje, kur yra Šiaulių knygrišyklos spaustuvė, tarybiniais laikais ten buvo farmacijos bazė, toks kaip ir toj vietoj. Dabar mažai kas ten išlyko, nors gerai paieškojus galima kažką įdomus rasti. Ir baltasis kalėjimas. Jį turbūt visi žinom. Tai yra, kada iš Draugystės prospekto padarom posūkį Vilniaus gatvę, po kairę ranką nustovi toks neypatingai ten iššokantis tvorą aptvertas senovinis pastatas. Jau tai yra ten baltasis kalėjimas, apie jį taip pat galima daug šnekėti. Ir kada man teko atsitiktinai lankytis Vilniuje archyve, radau Šiauliaiskį zamok. Ach, pilis, pradėjau žiūrinėti, ai žiūrint kažkas tai neįdomaus. Tik vėliau supratau, kad yra išlykę jo planai statybiniai iš 1834 ar 36 metų, kada buvo šitas dalykas pastatytas ir kurį laiką pabuvo kareivinėm, kadangi zamok, tai buvo kaip ir pilis, bet paskui buvo pritaikytas civiliniams reikalams ir ten beveik iki pirmo pasaulinio karo jis tarnavo kaip kalėjimas. Ir netgi mūsų Vilniaus gatvė buvo pavadinta Balšaja Tiuriemnaja ulica, didžioji kalėjimo gatvė, o šita dabartinė Trakų gatvė, mažoji kalėjimo gatvė. Tik tai vėliau dar raudoną kalėjimą čia pat kitoj pusėje o tos Trakų gatvės pastatė. Tai buvo 1911 metais. Taip kad buvo beveik visas kalėjimų kompleksas pasidaręs. Nenoriu sakyti komplimentą, ar čia gerai ar blogai, nes man šiuo metu kalėjimas yra gerovė. Nes šiuo metu kaliniai Šiauliams daro daug ir soliukų, ir šiukšliadėžių, ir visokių kitų gerų dalykų, ir skulptūrų. Taip kad jeigu pažiūrėt filosofiškai, nenoriu labai girti caro, bet irgi savotiškas privalumas turėti nuosavą kalėjimą. Antras sukilimas buvo netoks krūvinas Šiauliuose, koks krūvinas buvo visoje Lietuvoje arba Lietuvos Lenkijos buvusioje karalystėje. Tačiau iš čia paliko Šiauliuose du monumentai. Apie vieną mes visi žinom. Tai yra sukilėlių kalnelį stovintis Reisono, Karolio Reisono,
1933-35 metų nu, suprojektuotas obeliskas, kuris tapo, nu, pasakyčiau, vienu iš vertingiausių Šiaulių simbolių. Ir mums kiekvieną kartą istorikams tenka prisiminti, kad ten buvo žudomi žmonės, kad tas žudimas buvo naudojamas tam, kad mus išgąstintų, nenorėtumėm daugiau ten sukilti. Buvo netgi iš kaimų per prievartas varomi žmonės, kad žiūrėtų, kai bus kariami sukilėliai, ar ten šaudomi. Sukilėlių ten, per tą lavoną dar ten užkastą pervesdavo visą kariuomenės ten dalinį, arba arkliais ten prajodavo, kad būtų kuo baisiau, kad antras tik nenorėtumėm sukilti. Ir visada tam kariškiui netydavo į galvą, kad mato broliai, mato mamos, mato anūkai, mato vaikučiai, kaip jų pažįstama ten Juozą, ar Julių, ar ten Vladą, sušaudo ateivis. Ir kada vat būtent šitie dalykai, būdami labai žiaurūs, iš kitos pusės, mumyse būdavo tas spyris į užpakalikus pastumė į priekį. Ir būtent tas ir mus vertė atvėliau kovoti už savo kalbą, nes Muravjovas ją uždraudė. Kovoti už savo teisės, pradėjo berės baudžiavinę santvarką, atsirado sava inteligentija, atsirado švedai. Vėl naujas šiaulietiškas dalykas. Kas gavosi? Man teko skaityti Muravjovo Koryko švietimo ministro Kornilovo atsiminimus. Kornilovo, kuriam buvo duota kaip tik tas nutautinama problema. Ir jisai vienas iš tokių dalykų buvo numatęs Šiauliuose, berniukų gimnazijoje, padaryti rusinimo jaunimo lizdą pagal šūkį, kad rusiškas žodis stipresnis yra už rusišką durklą. Ruskaja slova silnėja ruskava štika. Ir buvo nutarta, kad čia ir pravoslavybė būtų vykdoma jaunimo tarpe ir stengiamasi ne tik at lietuviškai nešnekėti, už tai būtų baudžiama dar, bet ir ta lenkų kalba ir tą visą katalikybę padaryti, jeigu nepajuokiama, tai visa kažkokia tai kitokia. Gavusi vėl blogai. Ir ten jie gavo smūgį, kur mažiausiai tikėjosi. Kad mūsų žmonės labai norėjo mokytis, ginčių nėra. Ir kokia kalba atėjo mokytis, tai buvo tik pradžia, bet gimnazistai mūsų Šiaulių pasidarė patys mokytojai visam netam lygmenį, kuriame atrodo. Valstiečiai, kurie negalėdavo mokėti ir jų vaikai negalėjo būti gimnazistai, buvo sugalvoję tokį įdomų dalyką – švedus. Reiškia, savo vaikučius apgyvendindavo pas pažįstamus taip toliau ir tie vaikučiai buvo mokomi gimnazistų. Tam, kad girdi iš tų vaikučių būtų ten vaistininkai mokytųsi, arba raštininkas kažkoks galėtų būti šviesuomenės atstovas, arba kunigėlis būtų taip toliau. Ir vienu metu netgi bene 1000 jaunuolių, o tokių vaikigalių, gyveno Šiauliuose, jau pasidarė problemą. Teko imtis vyriausybinių arba policinių tų metodų, kaip nors juos visus išvaikyti. Aš galiu pasakoti, ten daugybę dalykų, kodėl jo švedais pravardžiuodavo. Nes oficialiai jie vadindavosi švedais. Pasirodo Katkus, vienas iš tokių, 19-mečio lietuvių rašytojas, mokėsis Šiauliuose, prisiminimuose parašė, kam reikalas. Jie ten žaisdavo sniečkom. Tai dažniausiai būdavo, kad tie gimnazistai vadinavosi paliokais, lenkais. O šitie vaikigaliai švedais buvo praėję tik švedmečiai.
Na, kaip sakyt, dar atsiminimuose tevelių buvo lykė. Ir snieškom jie ten daužydavosi. Ir gavosi, kad supranti, vieni vadinosi ten paliokais, o kiti švedais. O paskui tas švedų vardas prilypo va šitai. Ir beveik iki pirmo pasaulinio, atsiprašau, ne iki pirmo, iki 19-mečio pabaigos švedai, kad ir paskui buvo labai gerokai apčiupinėti, apie 300 švedų vis tiek visą laiką mokėsi. Daug aš dabar neprisimenu, bet keletą iš tų tokių šviesesnių protų irgi tie švedai taip pat Lietuvai yra davę daug kur. Tai va toks įdomus, niekur, nei viena mieste nesutinkamas procesas, kurį man tenka papasakoti. Tai labai irgi įdomu. O štai yra antrasis panumas, kurį ne kiekvienas žinom, bet jeigu nueisim ant pravoslavų kapinaičių, ant Stačiatikių kapinaičių, va, pamatysim, kad čia būta kažkokio tai, komplekso. Pasirodo, jis yra nepaprastai vėl įdomus kitų požiūrių. Tai, ko gero, vienintelis šitų tiems sukilėliams numalšinti pastatytas paminklas caro laikais. Čia guli palaidota, pasakysiu, 21 žmogus, bus dabartiniam sąlygom liktai nedaug, tačiau yra visai kitas reikas. Nelabai aišku jo atsiradimas. Nes aprašyta, kad po šito 1863 metų sukilimo metu čia buvo pulta ties venta papylė. Papyliai įvyko daiktas, kad žuvo labai daug Rusijos kariuomenės buvo sužeista, bet 21 iš jų buvo žuvęs ir buvo palaidotas mūsų berniukų, buvo pašarvuoti berniukų gimnazijoje ir paskui čia su didžiulė plomba atvežti, palaidoti ir buvo mesti didžiuliai pinigai, sutvarkytas šitas kompleksas, kurio dabar beveik nėra. Biški mūsų vietiniai rusai patvarko šitą dalyką, bet aš vėl grįžtu atgal. Ir čia susiduris vėl su įdomu dalyku. Apie Ivaną Susaniną. Prisimenat, mano karta mokykloje patriotizmo mokėsi. Priminsiu, kad kažkur tai Kolomnoje, Rusijos gilumoj, ar ten caras slėpėsi. Ir mūsų, atsiprašau, lenkų lietuvių daliniai nutarė užpulti tą vienuolyną ar kažkokį ten tą dvarvietę, kur tas caras buvo, bet prieit negali. Aplinkui pelkės, šalta, apie 40 laipsnių šalčio, gire. Ir pačiupa jie tokį Ivaną Susaniną, vietos mužyką, ir jam pasakė, va taip, broli, nuvesk mūsų visą kariuomenę į tą Kolomną. Ir Ivanas Susaninas nutarė juos, buvo priverstas vesti. Ir mūsų kariai, tame tarpe ir aš buvau, anoj reinkarnacijoj, Einam, šaltis pasiūtęs virš 40 laipsnių, įvedė į mus į miškus, visi su šalia, o čia pasirodo tuose miškuose pelkės, pradėjo mes kesti tuose pelkėse, ir man nieko kito nebelyko, aš ištraukiau kardą, supranti, ir tam, supranti, Ivanui Šešaninui, anoj inkarnacijai, ir paskui dar toks lenkiukas pribėgo, ir mes jį sukapojam su tais kardais. Bet nieko nepadarysi, aš ten ir nusitendau tuose šančiuose. Prie 40 laipsnių temperatūros. Supratot mane, ne? Nesupratot, kai bus 40 laipsnių, nuėkit ant ežero. Bet aš grįžtu atgal prie šitą dalyką. Dabar, jau šitoj reinkarnacijoj, skaitau dabartinių mokslininkų straipsnius. Trysimysiu. Pasirodo, buvo Ivanas Susaninas. Bet jį sukapojo, tikrai sukapojo, vietos kažkokie plėšikėliai jo name. 1611 metais mūsų katedra dar nebuvo pradėta statyti. Palauk, kaip čia dabar yra. O kur šitie mūsų lietuvių daliniai, lietuvių lenkų daliniai? Rusų mokslininkai išaiškina. Mūsų daliniai, kaip rodo
tos kariuomenės laikų ataskaitos, iki Kostromos nebuvo daėję dar 300 km. Tai kaip aš vėliau galėjau sukapoti ant šitą didvyrį? Ir išaiškėjo. Pasirodo, to Kostromos ten, kur aš aiškinu, dvarininkas, tam, kad mokesčių negautų, nereikėtų mokėti, Maskvai nusintė tokią falšyvinę paaiškinimą, kad čia tokio būdu, reiškia, jo čia žmogus apgynė carą. Caras irgi jau buvo ten numyręs. Ir, o Petras pirmasis, pamatęs tokį gražų apsakymą, liepė duoti į vadovėlius. Ir Stalinas pakartoti. Ir būtent aš, kaip pionierius, kaip komjaunuolis, ilgą laiką šitą dalyką tikėjau kaip pavyzdį. Užbaigiu mintį, nes tai buvo falšyva. O Papilės, aš dabar grįžtu 1863 metais, aš ataskaitą galiu jums parodyti, Ujezdny Gorod Šavlį, Šavlėskai gubernį, 1903 metais, smulkė prašinėja, kaip kažkuris tai Lietuvos valstietis, pasiūlė malšintojų pulką, ties Papilę, o ties Ventą, įvesti į sukilėlių teritoriją, jie visi ėjo tie durniukai ir juos visus mūsų sukilėlių sukapojo. Ir va šitas dabar mums žinomas paminklas, nepaprastai įdomus dalykas. Gaila, kad mes mažėtų jį. Įdomu, lietuviškas Susaninas, kada tikro Susanino nėra būta. Reikėtų dar sykį priminti, kad po sukilimo rusinimas vyko ne tik per švedus, bet ir per tikybą. Jeigu pradėti pravoslavų cerkvių istoriją, būtų vėl įdomu, nes rusai iki 1834 berods metų ar 43, man dabar sunku prisiminti, atlikinėjo savo stačiatikių apeigas Bazilionėse. Ten buvus unitų vienuolynas, iš jo kurį laiką ten paskui liktai persikėlė į Šiaulius, buvo netgi dviejuose kažkokiuose privačiuose vietose, parodyčiau, paskui netgi Vilniaus gatvė, čia kur dabar pelikanai, šalia stovėjo bajorų mokykla. Ir antram aukšte buvo įkurtas pravoslavų cerkvė. Iki 1863 metų, 64 metų sukilimo, kaip sakyt, nuslopinimo. Ir, kaip sakiau, Muravjovo koriko jėga buvo nutarta miesto Šiauliuose, Šiaulių miesto centre pastatyti šitą cerkvę. Ir cerkvė buvo pradėta statyti nuo Ventos kanalo likusių akmenų ir dabar, kada lankaisi senojose pravoslavų kapinaitėse, matot, yra tos dvi datos parašytos ir 1864 metų pradėta statyti ir 1937 metų data. O tai reiškia, jai teko iš per kelius vietos praeiti. Bet va, kuo įdomi šita pirma pastatyta cerkvė, taip pat atrodo buvo Petro ir Povilo vardu pašventinta, kad ji buvo aiškiai rusinimo tvirtovė. Ir labai įdomu, kada rašai, skaitai jos carinius aprašus į tvorą. Pasirodo tvorą, tai ne tvorą. Šitie tarpai tai yra šaudimo angos, kad galima būti visada atsilaikyti garnizonui arba keliems ten rusų žmonėms šitoje mūsų nedraugiškoje aplinkoje. Ir su ta cerkve daug buvo visokių šnekų ir ją labai norėjo padaryti labai rimtą, neišėjo. Paskui prieš pirmą pasaulinį karą kariškiam nutarė kitą pastatyti, salinionę tipinę. Tai ši čia mūsų dabartinė Jurgio bažnyčia. Ir 2008 metais jai buvo lygiai 100 metų, dėl to teko pasižiūrėti. Bet čia pat atėjo pirmas pasaulinis karas ir įdėlyksimicį. Rusų beveik nebeliko. Jeigu neklystu, pirmaisiais nepriklausomybės metais, ar čia 1924-28 metais, ar ne 1,8% tikinčiųjų buvo pravoslavai. Daugiau beveik visi katalikai arba, kaip čia, žydų tikėjimą.
Taip kad didžiulės šitie tie pastatai tapo nelabai ekonomiškai prasmingi. Ir mūsų Jurgio bažnyčia tapo iškart katalikų, galbūt dar prieš pirmą pasaulinį karą, ar ten pirmą pasaulinio karo metais. O cerkvė išstovėjo ilgą laiką, iki 36 metų, kurį laiką dar trynėsi po teismus dėl vietos, dėl tvarkos, kol galų gale buvo nutarta, kad už valstybės ar už savivaldybės lėšas, aš nebelabai ten žinau, cerkvė buvo nuimta iš miesto centro ir perkelta į dabartinę pravoslavų kapinaitės. Ir žinoma, taip pat atsirado atsiminimai, kad toj vietoj fontanas reiškia, kad čia žemė verkia buvusios pravoslavų cerkvės, o vienas daiktas išliko iki šių laikų. Jūs pasižiūrėkite šitą medį. Dažnai praeinam ir nežinom. Pasirodo daugeliui rusų taip pat nežinoma. Tuo metu, kai buvo verčiama cerkvė apie 36 metus, buvo kai kurie persenę medžiai taip pat nupjauti, kad galėtų naujus užsodinti. Ir, kaip sakoma, legenda, kad į vieną iš tų apipuvusių kelmų, vienas iš tų sentikių įkišo lazdą ir užmiršo. O ta lazda pradėjo žaliuoti ir pasižiūrėkit, koks įdomus kamienas, reiškia, matai, apačia stora, o toliau viršus aukštas. Taip kad vietos rusai turi žinoti, čia labai įdomus dalykas. Man tenka prisiminti Michailą Žaką, turbūt vyresnėje rusai taip pat prisimins, tarybiniais laikais paskui santvarkai byrant, jis buvo Šiaulių cerkvės galva ir taip visų pravoslavų mylimas žinomas žmogus. Ir įdomų daiktą prisimenu. Tuomet man teko rašyti Lietuvos heraldikos istoriją. Kas yra paprastas kryžius? Mes daug maž žinom. Tai yra kankinimo įrankis, ant kurio buvo nukryžiuotas ir žuvo žmogus, Dievo sūnus, šviesesnis už pačią saulę. Ir Vyčio kryžius turi kitas visas taisyklės, bet pasižiūrėkim į krikščionybės atmainą pravoslavišką kryžių. Jisai yra kryžius, bet kas čia per daiktas, jis kažkoks mums svetimas. Tai man Michailas Žakas paaiškino. Broli, jūs katalikai meldžiatės prieš kankinimo įrankį, pasidarė jį simboliu. O mes, pravoslavai, iš kankinimo įrankio padarėm simbolį. Prisiminkim, kad Kristus buvo nukryžiuotas ne vienas, o šalia buvo du latrai. Tačiau vienas iš tų latrų pergyveno, kad jis buvo blogas, meldėsi Dievo, ir jisai buvo paimtas į dangų. O kitas, ai, numojo ranką, ten taip toliau, ir nuėjo į pragarą. Ir vat būtent mūsų apačioj pabrėžtas, tas, nu, apačioj tas įžambinis, nu, skersinis, rodo, kad žmogau, nuo tavęs priklauso. Jeigu tu būsi doras, jei tu būsi tvarkingas, jei tu būsi sažiningas ir taip toliau, tau yra kelias į dangų. Bet jeigu tu būsi apsileidėlis, būsi švansas, būsi smarvė ir taip toliau, niekas iš tavęs tą dalyką nepadarys, nei Dievas, nei kiti. Tu eisi į pragarą. Nuo tave žmogų priklauso. Štai kodėl mes žiūrėdami į šitą pravoslavų kryžių, mes pamatom šitą išmintį visą. Ir atrodo, toks svetimas mums tas simbolis, žiūrėkit, jis pasidarė mums savo. Ir tai dar ne viskas. Sentikiai turi dar vieną mažą skersinuką viršui. Matot jį? Tai čia pasirodo tas pats pravoslavus kryžius. Tačiau čia buvo ta lentelė, kur Jėzus Nazarenus Rex Judorum, nu, tos raidės. Tai čia taip ir lyko toks pavadinimas. Taip kad šitas simbolis nėra iš piršto išlaužtas ir nėra piktybinis. Tai savotiškas, nu, intelektinis lygis. Ir kaip jį suprantys tam pasaulis. Įdomu, ar ne?
Ir apie tautas, žmonės, likimus, apie tikrovę legendomis virtusę, apie rusų tautos ypatumus ir apie tai, ko nėra istorijos vadovėlyje, pasakoja istorikas mėgėjas Vilius Puronas.